Grimas, teatro grimas, tai yra rimta profesija. Mes tokie patys menininkai, kaip ir šokėjai, kaip ir dainininkai. Mūsų darbas duoda tą pačią satisfakciją, kaip ir artistams. Pas mus tas pats jaudulys prieš premjerą, mes taip pat laukiame arba jaudinamės dėl vieno ar kito spektaklio. Mes esame komandos dalis, esam tos teatrinės šeimos dalis. Mes esam tie, kurių nematom, bet turim savo indėlį, o žiūrovas lenkiasi ir ploja artistam. Mūsų darbas prasideda nuo to, kad mes bendraujame su statytojais. Dažnai arba choreografai, arba kostiumų dailininkai, jie mums duoda savo matymą spektaklio. Vadovaujamės eskizais ir vadovaujamės spektaklio dailininko nurodymais. Grimo atžvilgiu Turandot yra vienas iš sudėtingiausių turbūt šito teatro spektaklių, nes pats statytojas dėjo labai daug pastangų, kad nesimatytų nei kruopelytės gyvos odos. Jis norėjo išpiešti spektaklį, jis norėjo padaryti spektaklį kaip paveikslą ir kad būtų tik tam tikri spalviniai akcentai, spalvinės dėmės scenoje. Dėl to kartais atrodo galbūt nebūtina uždažyti baltai už ausų, bet antiek preciziškas režisierius, kad jis pasakė, kad viskas, ką aš matau ir kas vadinasi oda, tai turi būti padengta. Labas vakaras visiems. Kiek laiko grimavot šitą personažą? Valandą. Per tiek metų teatre supratau, kad normaliai žiūrėti iš salės nemoku, nes labai daug spektaklių mačiau iš visų kampų, iš užkulisių. Bet visada, kai yra premjerinis pastatymas, yra daug ir sceninių repeticijų ir tam, kad aš žinočiau, kaip dirbti su tuo pačiu grimu, man reikia matyti, kaip matosi artistas scenoje. Man reikia žinoti, kaip keičiasi apšvietimas. Nes kaip ir kiekviena profesija mes turim tokių niuansų, kad tam tikros spalvos, tam tikram apšvietime nesimato tiesiog. Tai dėl to per repeticijas, per generalinės repeticijas mes einame žiūrėti iš salės. Gerbiamieji žiūrovai, prašytume išjungti mobiliuosius telefonus. Žmonių yra nemažai, bet pats darbas jis yra lengvesnis, galbūt už kažkokias sudėtingas operas ar baletus. Jis yra lengvas, bet tą patį lengvumą nėra paprasta padaryti. Kiekvienas turi savo lengvumą. Negali pasakyti, kad grimas lengvas reiškia visiems 3 cm kažkokios spalvos. Tiesą pasakius, mes dirbam labai greitai. Tai mes stengiamės, kad nevarginti artistų prieš spektaklį. Tuo labiau, kad tai yra paskutinis žingsnis į sceną. Tai buitiškumas lieka pas mus, iš mūsų išeina personažai. Galiu pasakyti tik tai, kad į šitą kambarėlį yra visada malonu užeiti, visada labai gera nuotaika, labai puikus mūsų grimo ir šukuotojų kolektyvas. Visada labai smagiai pasidažom, pasiruošiam į spektaklį, su gerom nuotaika mus visada išleidžia. Tai va, jūs. Pas mane kolektyvas šiaip labai stiprus profesionaliai, labai stiprus emociškai stipriai pasiruošęs priimti, nes žmonių kiekis yra didelis. Grimo skyriuje dirba žmonės, kurie dirba ne metus ir ne 2. Šiaip, jeigu taip paėmus, tai mūsų kolektyvas yra, jeigu kalbėti apie grimerės ir plaukų specialistės, aš manyčiau, jos yra stipriausios Lietuvoje ir jos yra profesionalios ir stipriausios tuo, kad mes galime aptarnauti
didelį kolektyvą per labai trumpą laiką, nekenkiant kokybei. Visada grimerinė yra ta vieta, kur žmogus yra pilnai atviras, tai yra ta teatrinė klausykla, kuria tikrai nusėda labai daug asmeninių dalykų, emocijų, dienos pergyvenimų. Būtent grimerinėje pasilieka visą tai, tam, kad žmogus galėtų, kad artistas galėtų išeiti į sceną be kasdienės naštos. Dažnas variantas, ypač jeigu tai yra premjeriniai dalykai, kai žmogus labai daug investuoja savęs į rolę, yra tas dalykas, kad prieš premjerą yra labai daug adrenalino. Tai kartais uždėta ranka ant peties ar kartu patylėti, nes vieni daug šneka per grimą, kiti tyliai bando susikaupti, kiti net matai, kaip lūpos kruta, nes repetuoja tekstą. Tai ir, žiūri į žmogų ir jau matai, kaip prie jo prisitaikyti, kad tu jam nemaišytum pasiruošti. Tas bendravimas jis yra būtinas, tu tiesiog išmoksti dirbti, išmoksti padėti, paguosti, paruošti ir išleisti. Teatras yra ta vieta, kur kiekvienas žiūrovas, kiekvienas žmogus tiesiog atėjęs gali atsiverti savo. Tai yra vieta, kur negėda juoktis, kur negėda verkti, kur tu gali pasinerti, išlipti iš kasdienybės ir pasinerti į kažkokį tai apmąstymą, emociją, kažkokį džiaugsmą. Gyvenime labai mažai yra kur, kad tu paliestas muzikos ar vaizdo, tau oda pašiurpsta. Plus tai yra tas turtas, kurį tu po to vis tiek nešiojasi savyje, tu nešiojasi kažkokią tai melodiją, tu prisimeni kažkokią tai šokį. Menas tai yra ta žmogaus dalis, kurios mes kartais bijome, kurios galbūt ignoruojame. Tai kad dėl ko labai norisi, kad jaunimas ateitų į teatrą, kad žiūrėtų tą teatrą, kad jie atsitrauktų nuo to netikro gyvenimo ir pajustų, kad tą patį kažkokį tai mistinį dalyką jie gali pamatyti gyvai scenoje, kad jie gali išgirsti ir tai bus irgi wow. Šitas darbas yra ne tas darbas, kurį žmonės daro nuo 8 iki 5. Man šitas darbas yra mano gyvenimo dalis ir dėl to aš jį pasirinkau. Tai yra ta spalvota mano gyvenimo dalis, kurią aš pati pasirinkau ir už kurią aš esu dėkinga. Šiaip žmogus atėjęs į teatrą, jis gali išeiti iš teatro po metų, jeigu supranta, kad jis čia neprigis, nes teatras yra šeima. Ir kiekvienas, man atrodo, kuris duos interviu, kažkur išlysta žodis šeima ir ar ten gyvenimo būdas, ar ten mąstysenos būdas. Čia tas yra teatras. Tu esi teatralas ne dėl to, kad tu gauni atlyginimą, tu esi teatralas dėl to, kad tu gali čia save realizuoti.